įvykiai ir komentarai. Sveiki, gyvi. Čia Aurimas Perednis, įvykiai ir komentarai tiesioginiam žinių radijo eteryje. Mes aptarėm reikšmingiausius, įdomiausius prabėgusios savaitės ir turbūt einamus šiuo metu įvykius. Šiandien drauge su TV3 portalo žurnaliste Eglė Samoškaitė. Sveiki, Eglė. Sveiki. Liepa Želnienė, prie mūsų prisijungė LRT radijo žurnalistė. Sveiki, Liepa. Labą dieną. Ir profesorius Lauras Bielinis, Vytauto didžiojo universiteto politologas. Sveiki. Labą dieną. 2-4-3-1-4-3-1 studijos telefonas tiems, kas norėtų prie mūsų kompanijos prisijungti, savo repliką, klausimų ar komentarų pasidalinti. Na ir norėjom čia prisipažinti mesti burtą, nuo ko pradėti, bet taip ir beveik bendrus sutarimus sutarėm, kad ir čia nėra turbūt dėl ko sutarti, kad pats reikšmingiausias savaitės įvykis yra situacija prie sienos su Baltarusija. Aišku, Lenkijos pusėje ji gerokai įtemptesnė nei Lietuvoje, bet ir Lietuvoje turbūt netrūksta įtampos. Įvesta nepaprastoji padėtis praėjusį antradienį Seimo pasienio ruože, įtampa auga, tūkstančiai migrantų šiandien yra jau prie Lenkijos sienos su Baltarusija. Lenkų pusė šįryt dar taip pat skaičiau baiminasi ir ruošiasi masinio šturmo, neva yra suklaidintų daug migrantų, kad atvykę iš Vokietijos autobusai laukia jų pasiimti. Lukašenka didina įtampą taip pat kalbėdamas apie įvairias provokacijas. Kas toliau liepa jūsų akimis? Ko laukti? Ko tikėtis? Kas čia vyksta? Sunku pasakyti, ko laukti, nes na, čia turbūt reikėtų jau paties Lukašenkos paklausti, ką jis planuoja, arba dar labiau pažiūrėjus į rytus kitos kaimyninės valstybės klausti, ką jie planuoja. Tačiau turbūt mane net šiek tiek nustebino, kad na, praėjusią savaitę, ypač Lenkijos nepriklausomybės dienos proga, tas masinis šturmas neįvyko, nes iš visų grupių migrantų ir viešosios erdvės atrodė, kad jau ketvirtadienį gali būti ta diena, kai bus tas masinis šturmas, tačiau taip neatsitiko, tai matyt kažkas irgi sustabdo. Na, gal tie 15 tūkstančių kariuomenės daliniai sustatyti iš Lenkijos pusės? Neabejotinai, taip pat ir NATO tos kalbos apie konsultaciją su NATO gal pristabdė dalykus ir apskritai, na, vis dėlto turbūt siekis yra derybos ir siekis yra Lukašenkos pripažinimas kaip legitimaus kažkokio atstovo, su kuriuo galima kalbėtis Europos Sąjungos mastu ir sankcijų sumažinimas. Bet kol kas nepanašu, kad vis dėlto Europos Sąjungas laikosi nors ir lėtai, bet pakankamai tvirtai ir galbūt šiandien jau bus bent jau dėl tų sankcijų nutarti ir svarbesni sprendimai, negu buvo iki šiol. Bet na, nes tai iš tiesų yra neįlinė situacija ir taip yra nesusikalbėjimo tarp Europos Sąjungos valstybių, tačiau na, jo vis dėlto mažėjo pamažu mano bent jų asmeninių matymų ir na, taip kaip elgėsi mūsų valdžia, ar ne, prieš atsidūrus už vartų, šiek tiek pamirštami vidiniai konfliktai ir žvelgiama plačiau ir galvojama apie nacionalinį saugumą, tai lygiai taip pat ir Europos Sąjungos mastu aš matau gerų simptomų, kad vis dėlto, na, kaip priešas už vartų yra suprantama problema, nors aišku, jos sprendimas yra pakankamai lėtas, kaip visada dažniausiai viskas vyksta Europos Sąjungoje. Čia taip daug kas praėjusią savaitę beveik vieningai Lietuvoje komentavo, kad ta pati Lenkija pasirinkta neatsitiktinai dėl savo problemų, dėl savo įtampų su Europos Sąjunga ir galbūt tada Lenkams apsunkins tą stipresnį Europos Sąjungos reakciją gauti dėl to, kas vyksta, Eglė, jūsų akimis, kas vyksta pasienyje. Ir Europos Sąjunga, beje, šiandien užsienio reikalų ministrai renkasi Briuselėje dėl sankcijų prikirpti oro linijas, prikirpti sparnus migrantams. Čia jau yra tam tikrų žinių. Ne viena oro linija paskelbė neskraidinsianti ten iš Irako, Sirijos ir Libijos. Bet, aišku, dar yra sektorinės ar personalinės ten sankcijos, kaip dažniausiai Europos Sąjungoje būna. Praeitą savaitę buvo ir tokių komentarų, kad ar susitars Europos Sąjunga ar ne, nelabai aišku. Vat jums atrodo šiandien išėjus su vieninga žinia ar nelabai Europos Sąjunga, ką daryti? Na, man atrodo, kad gal ir išėjus, nes čia toks beprecedentis atvejis ir ganėtinai aiškus, kad jis yra organizuotas Aleksandro Lukašenkos režimo ir paremtas Rusijos. Ir, na,
lyderių skambučiai Vladimirui Putinui akivaizdžiai parodo, kad jie puikiai supranta, kas už to stovi ir ko yra siekiama. Bet na, tik tiek, kad man atrodo, kad viskas gerai, susitars ir panašiai, bet situacija vis tiek jinai užsitęs. Turiu omeny, kad na, girdime jau, kad dar daugiau migrantų kaupiasi prie sienos. Vis tiek tikslas yra, kad na, būtų sukeltas kažkoks neramumas. Ir jeigu tų migrantų jau būtų ne porą tūkstančių, tarkime, nežinau, kokie 6-7 ar panašiai, tai iš tikrųjų Lenkijos ir pasieniečiams, ir kariniams pajėgoms būtų kur kas sunkiau, juoba, kad jau migrantai yra apginkluojami ir ašarinėmis dujomis, ir įvairiais tvorų karpimo prietaisiais, kirviais ir panašiais. Ir akmenim, aišku, kas čia buvo incidentų. Tai. Taip, tai praktiškai tikrai labai tikėtina, kad bus susidūrimas ir labai tikėtina, kad bus nukentėjusių tiek iš migrantų pusės, tiek iš lenkų pareigūnų pusės ir tada prasidės santykių aiškinimasis, kas ką užjaučia, kas pirmas pradėjo, kas nepradėjo, kas čia kaltas ir taip toliau. Ir kadangi Lenkijos pozicijos Europos Sąjungoje yra ganėtinai na tokios, na, nepaiso teisės viršenybės, yra aštrus ir panašiai, tai ir pati Lenkija susilauks įvairių požiūrių vien dėl to, kad na, ir jos įvaizdis yra atitinkamas ir vien dėl to, kad natūraliai nu, tie pareigūnai jie turės kažko imtis, kai masiškai veršis migrantai. Laurai, na, Eglė taip nupiešė kiek pesimistiškai bent jau artimiausią perspektyvą, susidūrimas greičiausiai neišvengiamas, nes na, migrantai alkani sušalę keli tūkstančiai žmonių tikriausiai pabandys verštis ir Lenkai bent jau į šitą variantą labiausiai skaičiuoja. Kas tada bus? Tada bus bandymas sustabdyti, besiveržiantis, štai ir viskas. Kaip tai jie padarė? Taip, bet gali būti, sakykime, nežinau, platesnė rytų vakarų konfrontacija, gali būti Briuselio, vat ką Eglė palėtė, reakcijos tokios nevienareikšmiškos. Kas tada bus? Aš manau, visas pasaulis ir ypač vakarų Europos analitikai ir politikai puikiai supranta, kas vyksta Baltarusijoje. Ir aš siūlyčiau traktuoti šitos įvykius prie Lenkijos ir prie Lietuvos sienos ne kaip kažkokį tai bandymą destabilizuoti kažkokią Europos Sąjungos šalį arba visą Europos Sąjungą testuoti, o iš tikrųjų bandymas nukreipti dėmesį nuo tų problemų, kurios auga pačioje Baltarusijoje. Ir man regis, kad visą šitą reiškinį mes turėtume įvertinti kaip paties Lukašenkos desperacinį bandymą išlikti visų dėmesyje ir galų gale išsaugoti savo valdžią. Nes Baltarusijos viduje nėra taip ramu, kaip gali atrodyti, žvelgiant į Baltarusijos propagandinę mašiną ir jų teigiamą informaciją, kad ten viskas tvarkinga, ramu, vienintelė rami šalis ir panašiai. Tiesą sakant, šitas pasienio konfliktas tikrai labai naudingas vidaus problemoms spręsti, nukreipiant visų dėmesį, nes čia pavojaus signalas ir baimių skatinimas vyksta ne tik tai Europos Sąjungoje, Lenkijoje, Lietuvoje, bet ir Baltarusijos viduje vyksta tas pats, kad gali užpulti, kad gali būti karas, pavojaus tokiu būdu didinimas pavojaus. Ne vieno pasaulio režimo, ypač autoritarinio, jeigu problemos viduj, nukreip dėmesį išorę. Mano šitas modelis dabar taikomas Baltarusijoje. Manau, kad tai yra iš tikrųjų pagrindinis, na, sakykime, pagrindinė priežastis ir pagrindinis veiksmas, kurio dėka Lukašenka bando na, vėl atstatyti savo autoritetą ir išsaugoti savo galimybę būti toliau šios valstybės vadovu. Na, čia buvo pastabu, kad Europos Sąjunga lėtokai bunda ir lėtokai budo visą vasarą ir rudenį, ir tos pozicijos tokios kartais būna prieštaringos, ten pamenu 14 Europos Sąjungos šalių dėl tvoros mums tik tai paramą išreiškė, sakykime, pusė Europos Sąjungos šalių mano, kad neturėtų finansuoti tokių objektų kaip tvora Europos Sąjunga ir beje Europos komisija pati taip mano, bet ko tikėtis iš Briuselio jūsų akimis, profesoriau, ar vis dėlto ir tai, kad vakar Borelis, aukštasis užsienio politikos įgaliotinis, paskambino užsienio reikalų ministrui į Baltarusiją, Makėjui, vis dėlto, ką galėtų reikšti ir ką galėtų rodyti, kad Europos Sąjunga mėgins šnekėtis, derėti su režimu? Na, tiesą sakant, tas skambutis man šiek tiek sukėlė nerimą dėl paties Makėjaus.
Nes toks pokalbis, aukšto Briuselio valdininko pokalbis su Makėjum, gali reikšti Baltarusijos viduje, kad Lukašenka, būdamas įtarus ir nekenčiantis konkurentų, gali imti traktuoti Makėjų kaip vieną iš galimos būsimos opozicijos veikėjų. Arba, sakykime, alternatyvų savo, jeigu kažkas nutiktų negerai. Todėl čia, nu, čia toksai nukrypimas galbūt, čia Baltarusijos viduje. O kita vertus, na, jeigu kalbėti apie Europos Sąjungą, apie Briuselio administraciją, Europos Sąjunga visuomet bet kokį įvykį lydi diskusijomis ir pakankamai ilgomis diskusijomis. Ir tikrai tos vienybės niekur nėra. Atsiminkim mus pačius, kad kaip mes reaguodavom į, sakykime, tų pačių nelegalių žmonių vykimą per Viduržemio jūrą, į Graikiją, į Ispaniją. Mes kažkaip tai labai neutraliai pažiūrėdavom, taip, tarp kitko vyksta ir tai, tai mes nematydavom. Kažkur toli nuo mūsų, taip. Kažkur toli nuo mūsų. Lygiai tas pats vyksta dabar mūsų atžvilgių iš kai kurių šalių. Bet realiai vis dėlto ta mašina, ta diskusyvinė mašina, jinai užsiveda, jinai lietai užsiveda, bet jinai veikia pakankamai preciziškai. Ir ilgai. Niekas neužmiršta, viskas bus atsiminta, užfiksuota. Ir tą puikiai supranta ir pats Lukašenka ir visi, ir Maskvoj tą supranta, kad viskas suskaičiuota. Ir tai, kas suskaičiuota, bus įvertinta. O kai bus įvertinta, bus ir tam tikra bausmė. Kągi, grįšim po reklamos. Liepa Želnienė, Eglė Samoškaitė ir Lauras Bielinis tiesioginiame eteryje. Mes aptariam reikšmingiausius ir įdomiausius savaitės įvykius. Likit su Žinių radiju. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam prie savo mikrofonų ir tęsiam laidą. Liepa Želnienė, LRT radijo žurnalistė, Eglė Samoškaitė, TV3 portalo žurnalistė ir profesorius Lauras Bielinis, politologas iš Vytauto didžiojo universiteto. Na ir dar vieną kitą štrichą apie tai, ko šiandien galima tikėtis iš Europos Sąjungos reakcijų. Europos Sąjungos užsienio reikalų ministrai dieną spręs dėl sankcijų Minskui. Kalbama apie personalines ir sankcijas oro linijom, net įskaitant Aeroflotą rusišką, kuris taip pat gali dalyvauti šitose gabenimo nelegalių migrantų schemose. Aišku, dar praeitą savaitę Liepa buvo siužetas apie tai, kad Europos Sąjunga galėtų susimokėti, sako Lavrovas Lukašenkai, kaip padarė Sirijos atveju, Erdoganui susimokėdama. Ką jūs galvojate apie tai? Gali Europos Sąjunga šį kartą susimokėti, ar tai yra neįmanoma? Manau, kad tai yra neįmanoma ir manau, kad šį kartą teks vis dėlto Lukašenkai susimokėti ir susimokėti brangiai, ko gero, ir kur galbūt sutikčiau su ponu Lauru Vieliniu, kad kodėl tai skirta ir vidaus rinkai, tai tiesiog vakarus paversti dar didesnių priešų, laukiant gruodžio ir tų sankcijų, kurios tada įsigalios, kurios tikrai skaudžiai kainuos ekonomiškai Baltarusijai, dėl to galbūt dar labiau bandoma sukurti tas priešo įvaizdį žiūrint į vakarus, kad būtų galima sakyti, štai jie mus muša ir na, dėl to jūs šiek tiek kenčiate ir finansiškai žiūrinti savo na, valstybės piliečius. Tai, ir tie vaizdai, na, transliuojami su kenčiančiais, neduokdėje mirsiančiais žmonėmis prie Europos Sąjungos sienų, ji turėtų padaryti efektą, kokia nežmoniška Europos Sąjunga. Savo vidaus žmonėms aš manau, kad tie vaizdai nebežaidžia dėl to, kad jie mato tuos vaizdus Minsko gatvėse, Gardino gatvėse ar ne, ir mato tos žmonės ir patys vėjo tiek dėl koronaviruso plitimo, jiems atvykus ar ne migrantams, tiek dėl saugų paties, kai turi na, per požeminę perėją eidamas sutikti dar 16 arba 60 miegančių žmonių, tai tas tikrai nėra įprasta Baltarusijos žmonėms. Ir, viena iš versijų Liepa buvo, kodėl Lukašenka nusprendė juos stumti, kad jau įtampa visuomenėje viduj pasidarė per didelę. Apie tai yra šiek tiek girdėti, na, žiūrint tuos nepriklausomus Baltarusijos žiniasklaidos kanalus, kiek jų liko apskritai socialiniuose tinkluose gal labiau. Tai manau, kad čia ta žaidimas ašaromis labiau nukreiptas į vakarus ir čia aš matau problemą, kai Baltarusija įsileidžia
CNN žurnalistus į pačias stovyklas, ne tik savo transliuoja tą propagandą visą, į kurią mes tikrai atsargiai žiūrime, bet įsileidžia ir vakarų žiniasklaidą, kai tuo tarpu Lietuvos pasienyje, Lenkijos pasienyje žurnalistams taip arti sienos prieiti neleidžiama. Tai ar mes, na, sudarydami griežtesnės sąlygas dirbti ir nušviesti situaciją žurnalistams, nepakenksime patys savo, nes Baltarusija tuo tarpu papasakos šiek tiek savo istorijos versiją. Na, nepaisant to, kad taip aš tikiu CNN objektyvumu ir jie tikrai pasako abi pusės ar ne, bet kai tu matai ir kai tu transliuoji iš vietos, kartais tiesiog natūraliai tiesiog daugiau leidi pamatyti tą pusę, negu kad ten, kur tiesiog negali prieiti. Ir vakarų žurnalistai iš tiek labai stebisi, kad na, Europos Sąjungos valstybė atvykę, tai yra ypač Lenkija, kur dabar situacija yra sudėtingiausia, kad jie neturi galimybės fiksuoti tokių dalykų, kuriuos turėjo galimybę fiksuoti netgi tarkim Sirijoje. Vakariečiams tai sunkiai suprantama. Taip. Nežinau, mūsų žurnalistai lyg ir be brūzdėsio, na, šiek tiek yra brūzdėsio, priima tą, kad maždaug kilometras iki sienos neprieisite ir tikėkit visą informaciją, kurią mes jums paduodam, jokių galimybių apklaust, patikrint, palygint, kelias nuomonės pasitikrint. Eglė, kaip čia taip gavosi? Na, iš tikrųjų Lietuvoje gavosi vis tik, kad mes nesam galbūt labai aršus, galbūt tai susiję su tuo, viena vertus, antra vertus, tam tikro solidarumo matyčiai išraiška. Aš tikiuosi, nu, aš nežinau, man atrodo, kad sunku suvokti, kad mes iš tikrųjų taip nesusivienijom ir na, neišsakėm tokios griežtos ar šios pozicijos, tikrai sunku. Leiskit dirbti, leiskit rinkti informaciją, leiskit prieiti prie įvykio. Taip. Tik tie, kad aišku, dabar situacija yra tokia, kad prie mūsų sienų yra nu, tik pavienės grupės ateinančios, nėra permanentinės situacijos kaip Lenkijoje, todėl, nu, ta prasme, tas nuolatinis žurnalistų buvimas jis nėra tikslingas. Nu, taip, bet kaip jums atrodo, kokia priežastis, kodėl laisva informacijai tekėti nelabai sudaromos galimybės prie sienos? Viena vertus, man atrodo, kad valstybės institucijos ganėtinai sunkiai suvokia, kokia yra nauda iš to ir kokia galima žala. Antra vertus, jie nemano, kad gali susitvarkyti su žiniasklaida, nes, na, kaip ir visur, visada atras kažkokių asmenų, kurie galbūt iš Russia Today ar iš bet kur, gali būti lietuviškai kalbantis, gali būti visokie žmonės ir juos atskirti, na, rasti pretekstą, kodėl vienam reikia ateiti, kuriam kitam nereikia, yra papildomas darbas, kurio jie ir šiaip turi apšinęs mūsų sieną virš 600 km ir ne visai yra padengta ar tai koncertina, ar tai vaizdo stebėjimo sistemomis. Taip, aš dar trumpai įsiterpsiu, jeigu galima, kadangi mūsų žurnalistai buvo Lenkijoje ir bandė patekti į įvykio vietą, žinoma, jiems arti privažiuoti nepavyko, nes neleidžiama, tačiau Lenkija vis dėlto jau svarsto variantą leisti vis dėlto žurnalistams dirbti ir padaryti bent jau kažkokį spaudos centrą prie pat sienos. Tiesa, kol kas kalbama, kad tai gali įvykti tik tai nuo gruodžio. Kągi, profesoriau Bielini, prognozė šitos eskalacijos, kokia jūsų akimis galėtų būti, dedant taškus šitai pirmai ir vienai svarbiausių savaitės ten? Sunku pasakyti, bet akivaizdu, kad visos pusės, abi dvi pusės yra šiek tiek pavargusios, nes ta įtampa jau tęsiasi labai ilgai. Na ir aš manyčiau, kad ta grupė žmonių, didelė grupė žmonių, kuri susitelkusi Baltarusijoje ir prie Lenkijos sienos, iš tikrųjų yra na, įkaitai didžiąją dalimi. Dalis iš jų, ko gero, nu, žino, ką daro, dalis iš jų tiesiog naivus, bet visais atvejais jie iš tikrųjų liks patys labiausiai nuskriausti, nepriklausomai nuo to, kaip jie suvokia šitą situaciją. O kas jų laukia, vis dėlto yra kažkokia išeitis tiem 3, 4 ar 5 tūkstančiam žmonių, kurie dabar susirinkę prie Baltarusijos Lenkijos? Jeigu Lenkai jų nepraleis, o aš manyčiau, jie stengsis jų nepraleisti, tai Lukašenka turės spręsti šitą rebusą jau pats. Galbūt organizuodamas skrydžius atgal arba kažkaip tai kitaip juos integruodamas, sakykime, ir panašiai. Rimas klausytojas jungiasi. Sveiki, Rimai. Prašau. Ne, klausytojo regis arba jisai tikriausiai nesulaukė savo eilės. Darom pertraukėlę. Naujausios žinios, po jūsų grįžę mes tęsim pokalbį. Lauras Bielinis, Liepa Želnienė ir Eglė Samoškaitė su mumis. Likit su žinių radiju.
įvykiai ir komentarai. Prie savo mikrofonų ir tęsiam laidą apie situaciją pasienyje, apie migrantų krizę šnekėjom nemažai. Eglė Samoškaitė ir Liepa Želnienė, Liepa LRT radio žurnalistė, Eglė TV3 portalo žurnalistė, aptariam savaitės įvykius. Ir aišku, jeigu turit noro prisijungti, visada prašom. Studijos telefonas 243-1431. Eglė, mes čia sustojom ties tuo prognozė, kas bus toliau, kokios išeitis iš situacijos ir tie čia pasimaišę pokalbiai apie tai, galbūt susimokės Europos Sąjunga. Vat, kuo baigsis jūsų akimi šitą krizę? Kokie precedentai? Na, man iš tikrųjų kyla baimė, kad šitas nervų karas vis tiek, na, nedemokratinės šalis paprastai turi geresnės pozicijas, nes joms nerūpi mirtis ir nerūpi žmonių kančios. Ir, na, taip, Europos Sąjunga susimokėjo Turkijai, bet Turkija šiaip ar anaip nepaisant Erdogano yra vis tik NATO partnerė. Šiaip ar anaip, tuo tarpu, pavyzdžiui, priminsiu, kad kaip 15 metais migrantų krizė ir netgi šiek tiek mažesnė ištiko Norvegija ir Suomija, tai vis tik ten buvo sustabdyta susitarimais su Rusija ir Suomijos atveju Suomijos prezidentas pasirašė susitarimą su Rusijos prezidentu dėl migracijos krizės valdymo. Norvegijos atveju viskas pasibaigė, kai FSB uždraudė migrantams iš trečiųjų šalių patekti į pasienio zoną, nepaisant to, ar jie turi Rusijos vizas ar neturi. Tai reiškia, kad irgi buvo kažkoks susitarimas, tai gal nebūtinai oficialus. Tai man kyla baimė, kad vis tik, na, Baltarusija ir už jos nugaros esanti Rusija, na, sugebės išlaikyti tą viščiuko žaidimą, tokį nervų karą iki paskutinės įtampos dalelės. O Europos Sąjunga gali supanikuoti, na, tiesiog matydama mirtis, matydama ašaras. Prisiminkime, kokia kilo kampanija, kai 15 ar kuriais metais nuskendo mažas berniukas, plaukė, norės patekti Graikiją iš Turkijos, jis buvo kurdas ir visur buvo šita nuotrauka, visi labai jautriai sureagavo ir man kyla baimė, kad mes neišlaikysim šito nervų karo. Ir ką tada, jeigu neišlaikysim, tai reiškia, tarsimės. Susitarimo kažkokio? Tarsimės, taip, ir tai bus pralaimėjimas, emocinio lygmens, politinis, tai pralaimėjimas yra. Bet aišku, čia jau aš nelabai įsivaizduoju, kad mūsų prezidentas Lukašenka pasirašytų kažką greičiausia Europos Sąjungos kažkas taip. Bus, jeigu šitas scenarius, apie kurį jūs ką tik kalbėjote, realizuosis. Liepa, grįžtant šiek tiek, na, aišku, mes čia niekur toli nuo sienos ir nenueisim, grįžtant šiek tiek į Lietuvos vidaus politiką, na, migrantų krizė, situacija, mes matėm, suvienijo prezidentą ir premjerę, kurie po kelių mėnesių pertrauko susitiko, būtent nepaprastosios situacijos aptarimui. Ir, aišku, po kelių dienų Seimas mostelėjo tris veto prezidentui. Ir kilo daug klausimų. Kilo pagrindinis klausimas, tai ar čia tos vienybės bus daugiau, ar jos nebus ir toliau niekiek. Aš dar šiek tiek norėčiau sugrįžti prie to, ką sakė Eglė, tuo kampu, kad mes, jūs pasakėt, Aurimai, kad mes galim žinot, kad mūsų prezidentas tai su Lukašenka nekalbės. Ir čia turbūt yra vienas iš geriausių dalykų šitoj situacijoj, kai mes galim prognozuoti, kad turbūt nei mūsų prezidentas, nei Duda tiesiogiai, nei su Putinu, nei su Lukašenka nekalbės ir vieni kitų mes šitoj vietoj ko gero neišduosime. Ir čia yra labai svarbu, nes galėtų būti visaip, jeigu mes turėtume kitokius prezidentus tiek Lietuvoje, tiek Lenkijoje. Ir būtent, kad ir ką mes kalbėjom apie Nausėdą, kad ir kaip mes jį kritikavom vidaus politikoje, valdant koronavirusą ar dar ką nors, kalbant apie užsienio politiką ir kai yra priešas už vartų, jis nėra paksas ir jis yra prognozuojamas. Ir tai yra labai gerai šitoj situacijoje, nepaisant to, kad praėjusi pirmadienį, kai kilo pati pirmoji banga ir pradėjo, na, kauptis masiškai žmonės prie Lenkijos sienos, prezidento nebuvo visą dieną. Ir tai irgi negali likti nepastebėta. Lygiai taip pat mano galva, na tada mano galva pradėjo
Premjerė praktiškai užsėmė pirmasias pozicijas ir pradėjo ieškoti paramos, tiek kalbėdama viduje šalies apie užsienio problemas, ar ne apie tai, kad reikia nepaprastosios padėties. Buvo sutarta prezidentui praktiškai nedalyvaujantis, pirmadienį net neturėjo nuomonės, ar to reikia ar nereikia. Tik antradienį pamatęs, kad net opozicija pritarė, tuomet jau išėjo ir pasakė, kad viskas gerai. Na, jis vasarą turėjo kitokią, jeigu pamenat, nuomonę, tai. Galbūt šiuo atveju. Ir tiesą sakant, krašto apsaugos ministras dar pirmadienį popietę, kalbėdamas su LRT radiju, sakė, kad nepaprastosios padėties ir dabar nereikia. Tai to nesusikalbėjimo šiek tiek buvo, bet kas mane vėlgi nustebino, antradienį prezidentas jau viskas gerai su visais kalbas ir tarsi ta vienybė bent jau net tuose tarptautiniuose svarbiuose reikaluose yra rasta, visas kitas problemas padėjusi šalį, kaip ir turėtų elgtis valstybės vadovas. Tačiau trečiadienį vėl buvo įrašyta Nausėdos darbotvarkė interviu CNN, o interviu davė jo patarėja. Tai vat man kyla klausimas, kodėl mūsų prezidentas neišnaudoja galimybės kalbėti valstybės vardu visam pasauliui, tikrai žiūrimoje televizijoje, ar ne, ir pasakyti, ką jis galvoja, o užleidžia vietą, na, vis tiek žemesnio lygio, kad ir prezidentūros atstoviai. Kodėl tai buvo padaryta, aš iki šiol nesuprantu. Tai, situacija galbūt per daug neiš, aš mat irgi galvot pradėjau, kodėl tai buvo padaryta, bet atsakymų irgi neturiu. Nežinau, man atrodo keisti tokie sprendimai, dabar vėl šiandien kalbėjimas apie koronavirusą su partijomis, man atrodo, kad prezidentas dabar visus šitus vidinius reikalus turėtų palikti vyriausybei, nebesibarti pats, nebedaužyti galvos į sieną, negauti po to veto, ar ne, kuris yra atmetamas Seime, ir pasilikti ties užsienio politiką, kur tikrai dabar yra ką veikti. Kągi, yra ką veikti užsienio politikoje, bet yra ką veikti ir vidaus politikoje kažkiek, nes matėm tą balsavimą, kuris čia buvo jau pramintas Nausėdos juoduoju ketvirtadieniu, 3 veto atmesti. Eglė, kodėl Nausėda pralošė? Turit atsakymą šitus balsavimus? Na, turiu atsakymą, nes jie nesugebėjo iš viso susitarti ir nukilo tokio lygio konfrontacija, kad tai jau buvo ne apie mediciną, ne apie koronaviruso valdymą, bet apie savo raumenų parodymą, tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės. Ir man atrodo, kad net tie argumentai pandemijos valdymą jau čia net nebegrojo. Ar čia iš, na, viena vertus, juk puikiai suprantame, kad mokėjimas už testavimą ten, kur testavimas privalomas, na, tikrai nėra 100% garantija, kad tie žmonės susiskiepis. Kaip iš kitos pusės puikiai suprantame, kad, na, ir prezidento užkirtimas kelio, kad to nereikia daryti, na, nu, mes neišbandome vieno iš galimų įrankių ir iš karto užkirstume tam kelią. Tai čia ne apie pandemijos valdymą, ir kas man yra pikčiausia, vat būtent su pandemijos valdymu, kad, na, ne kažkam jau tai ir rūpi, išskyrus medikus, galbūt sveikatos apsaugos ministrą ir, na, tikriausiai gal kai kuriems politikams, bet tai apie kažkokį savo garbės įtvirtinimą. Ir, pavyzdžiui, nuoširdžiai, na, aš negaliu suvokti, kaip nei valdantieji, nei opozicija, nei prezidentas, mirštant žmonėms, ta prasme, tikrai kasdien miršta žmonės, jie nesugebėjo susivienyti bendrai kampanijai, kur stovėtų Karbauskis, ten Skvernelis, Šimonytė, Armonaitė, Nausėda, ir visi agituotų už skiepimas, nes čia taigi miršta žmonės. Prie sienos, tai mes dar humanitarinius paketus žmonėms mėtom, o čia, ta prasme, čia mes nieko negalime padaryti be. Trumpalaikį interesai pasirodė svarbesniniai ta bendra nauda, ką jūs sakot, bet vis dėlto man įdomesnė, aišku, argumentų, čia jau daug klaidose buvo išsakyta, man įdomesnė ta vieta, kodėl vis dėlto šiuo atveju, na, pasirodė, kad konservatorių ir valdančiųjų raumenys yra stipresni, nežinau, kodėl Nausėda neturi tokių raumenų, kai kokius turėdavo Dalia Grybauskaitė, pavyzdžiui, kur čia šovas? Bet iš tikrųjų aš nebūčiau tuo tikra po to, kai buvo atmestas mažo kiekio narkotikų dekriminalizavimas. Gali būti, kad ponas Nausėda ir jo komanda nemoka ieškoti sąjungininkų Seime. Gali būti, kad dabar jie truputėlį gal įgis kažkokių galimybių, nes, na, koalicijoje atsivėrė šioks toks plyšys, nemanau, kad jis didelis, bet jis yra šioks toks.
O iki tol prezidentas Nausėda ir jo komanda pasikliovė vien tik gerai santykis su Valstiečių Žaliųjų frakcija, kas yra tiesiog nekokybiška. Na, jeigu tu nori turėti kažkokių sąjungininkų Seime, tu tikriausiai turi dirbti vis tiek daugiau su valdančiosios daugumos atstovais, su kuriais pykstėsi, bet turėtum ieškoti savo sąjungininkų. Juk ne monolitas ten, nei Tėvynės sąjunga, nei liberalų sąjūdis, juolab nei Laisvės partija. Liepa, kodėl prezidentas prapylė tris veto? Kaip jums atrodo? Man įdomus tas sprendimas buvo valdančiųjų sudėti visus tris veto į vieną dieną, parodant akivaizdžiai, kad čia dabar mes parodysim, kad mes galim ir bet kokią kainą, tai yra atsisakius komandiruočių ir viso kito. Man atrodo, būtų nieko neatsitikę, jeigu tie trys veto būtų skirtingomis dienomis ėję ir gal ne visi tokiu vienu smūgiu tapę prezidentui. Bet parodė, kad jų raumenys stipresni šiuo atveju nei prezidento. Taip, parodė, kad parlamentinė valstybė vis dėlto esam labiau negu prezidentinė, tokie mūsų įstatymai, kad tu veto gali atmesti. Tai čia ne apie tai. O įsivaizduotumėt prie Dalios Grybauskaitės tokią situaciją? Taip, nes buvo atmestų prezidentės laikų, nieko čia stebuklingo neatsitiko. Nereikia, kaip sakoma, galvot, kad pirmą kartą tokia yra situacija gyvenime, kita vertus, aš sutinku su Egle, kad koalicija per vieną dieną parodė ir kad jie labai stiprus ir kad labai trapus iš kartų kitų balsavimų dėl dekriminalizavimo. Ir čia tokios, man atrodo, dar labai svarbi dalis yra ta, kad taip jie atmetė tris veto, bet tai buvo padaryta ir dėl praktinių priežasčių. Labai sunku surinkti visus ministrus, visus Seimo narius, nes jiems jų dauguma yra labai labai trapi. Ir kai tu jau vieną kartą atmetinėji ir surenki visus, maždaug niekas neserga, niekas kojus neišsisuko, niekas į komandiruotę neišvažiavo. Tai tiesiog labai praktiškai yra, man atrodo, kad čia gal nebūtinai specialiai tai padaryta, bet surinkti visi žmonės kiek tik įmanoma, 100%. O tai padaryti iš tikrųjų nėra lengva. Tai pažiūrėsim, ar per biudžetą pavyks. Bet tai gali būti priežastis, kodėl atsirado kalbų, kad konservatoriai gali ieškoti tam tikros paramos Skvernelio frakcijoje, ir, nes būtent artėja biudžetas ir tam tikrus mainus daryti reikės. Nors jie šiuo metu tai neigia, bet aš įsivaizduoju, kad negalima tikėtis visų Laisvės partijos balsų. Aš suprantu, kad jie galbūt nekerštų. Manot, keršys Laisvės partijų šitą narkotikų balsavimą, dekriminalizavimą? Matot, manau, kad oficiali pozicija, manau, kad ne, nes jie iš tikrųjų yra partija, kuri nėra tokia antivalstybinė ar panašiai. Bet emocijos yra emocijos. Žmonės gali tiesiog išeiti iš salės, tarkime, jeigu ten lemiamų momentų, kai reikia kelt ranką dėl biudžeto. Taip, pavyzdžiui, Morgana Danielė, galbūt jį įsižeidė, tarkim, ponas Raskevičius, galbūt jis dėl partnerystės pyksta. Niekada nesukontroliuosi žmonių emocijų. Jie tau iš vakaro gali pasakyti, kad gerai, bet iš ryto gali būti kitaip. Ir čia jau prasideda žaidimas grinai psichologinėm emocijom. Taip, ir dar vienas dalykas su Skverneliu, ir būtent kodėl dabar nebuvo prašyta jo paramos, nes Skvernelis praktiškai atvirų tekstu pasakė, jeigu jūs truputėlį linksite į kompromisą dėl mokamų testų, padarysite tarpinį laikotarpį, kada darbdaviai už tai turės susimokėti, tai mūsų balsus jūs turite. Ir jis jau išeina praktiškai pat savo norų į politinį turgų, tik tai šito vietoj koalicija nusprendė nieko nedaryti, tai yra neparodyti, kad jo balsai yra aukso vertės, ir gal tai yra užuomina į biudžetą, kad paskui tą kainą derybų neišauktų iki nebepasiekiamų aukštumų. Na, man dar įdomus klausimas, aišku, praeitą savaitę čia užgožė visi tie įvykiai tą tokį gana aštrią situaciją su priklausomybių komisijos pirmininkė Morgana Danielė, kuri prisipažino atvirų tekstų ir jaunystėje vartojus, ir dabar išvažiuodama į laisvas šalis, kur galima įsigyti narkotikų, tą daranti, kaip suprantu, ir aišku, ten kilo ažiotažas, valstiečiai iš karto komisijos pirmininkiai lauk, 7-6, regis toks ten balsavimas komitete, buvo lyg ir nepasitikėjimas išreikštas, bet Seimo salėje turės būti balsuojama dėl galutinio sprendimo, ar komisijos pirmininkė
turėtų toliau vadovauti. Jeigu aš tiksliai tas procedūras dabar nupasakau klausytojams iš to, ką skaičiau, kaip jūs šitą situaciją pirmiausia vertintumėt abi? Ar blogai, ar gerai, kad pirmininkė taip, sakykim, elgiasi ir toliau vadovauja komisijai? Ir antras, aišku, ar valdančioji koalicija kažkaip mėgins ją išmest ar ne? Aš manau, kad jinai pati pakenkė, pasakydama, kad vartojo narkotikus jaunystėje ir kad kartais ir dabar tą daro, pati pakenkė dekriminalizavimo klausimo išsprendimui, nes vis tiek reikia suprasti, kad daugybė žmonių Seime, jie yra tokie, na, nekalba apie svingeriavimą, apie alkoholio vartojimą patys, apie tai, kaip ten tris kartus neprisiminė kažko, nes yra jaunystėje nusigėrę. Tiesiog, na, tokie moraliniai puristai yra tokie, ar kaip čia pavadinti. Ir manau, kad tikrai bent keletą balsų šito pareiškimu Morgana Danielė prarado. Nors aš suprantu, kad ji buvo atvira, bet reikia prisiminti, vat, pavyzdžiui, Rimantė Šalaševičiūtės, kai jinai buvo ministrė, prisipažinimą, kad jinai yra davusi kyšį. Tokiais teiginiais iš tikrųjų politikai normalizuoja, na, nenormalią elgseną. Ir iš tikrųjų aš suprantu, kodėl tai buvo ganėtinai neigiamai sureaguota. Nes jeigu tu nori gydyti žmonės, tai tu turėtum, tarkime, pateikti pavyzdžius, kaip kažkas išsikapstė iš priklausomybių liūno ir kad tai nėra nieko tokio ir kad žmonės geba išlipti iš to ir panašiai. Ne, na, tiesiog ne tokie pavyzdžiai buvo pasirinkti ir bent jau konservatoriai iš kai kurių man irgi sakė, kad siaubas, ta prasme, mes net negalim patikėti, kad Laisvės partijos politikė tai padarė. Jie, man atrodo, kad net pora iš jų ir pasiplovė iš Seimo salės dėl to. Liepa, šita istorija kokie gali, politinės pasekmės kokias gali turėti? Tai blogiausia atveju Laisvės partija nuspręstų, kad ji yra tik tai tų klausimų partija ir pastrauktų iš koalicijos su skambiais pareiškimais, bet kol kas man atrodo, kad vis dėlto Laisvės partija gali kaltinti tik save, ypač dėl dekriminalizavimo, kuris nepraėjo, nes na, man panašu, kad šitos partijos atstovai labai mėgsta žaisti tokį ne komandinį žaidimą, o asmeniškai, vat, Morgana Danielė eina su dekriminalizavimo vėliava, Raskevičius su partneryste, Pakarklytė su gyvūnų problemomis ir jie tą savo vėliavą mojuoja, bet paskui galiausiai pasimato, kad tų šalia žmonių, kurių reikia priimti įstatymui, nėra. Tai tas vienas menis žaidimas, man atrodo, pakiša koja. Aš jau nekalbu apie tai, kad Morganos Danielės pareiškimas, ką kadu tam toj laidoje, na, visiškai neapskaičiuotas buvo, nes viena, jeigu dar Lietuvoje tu pasakytum, kad nuparkiai žolės ar ne kažkada jaunystėje, ar kad išvažiavęs dabar, kur tai yra legalu, tai padarai, bet ji leido suprasti, kad ji yra išbandžius visą amplitudę nuo A iki Z. Ir čia yra problema, nes ir lygiai taip pat, nu, irgi Laisvės partija iš pradžių kalbėjo apie lengvesnių narkotikų arba, na, kanapių dekriminalizavimą, ar ne, tai dabar niekaip neatskirta. Tarkim, būtų galima turbūt atskirti, na, leidžiamus narkotikus nuo neleidžiamų bent jau tiek ir priimti tą sprendimą, o čia buvo einama tiesiog vabank. Kągi, dėkui jums. Tai buvo Liepa Želnienė, LRT radijo žurnalistė, ir Eglė Samoškaitė, TV3 portalo taip pat žurnalistė. Ačiū, kad buvot su žinių radijo klausytojais. Įvykį ir komentarai kiekvieną pirmadienį 9:05 tiesiogiai žinių radijo bangomis. Įvykiai ir komentarai.